Šiandien laidoje matysite, į projektą įsitraukė salės futbolas. Manau, kad su šituo prisijungimu, su šituo projektu, tas salės futbolas šiek tiek gali didesnį tą ratą išeis ir jis šiek tiek gal toj Lietuvoje dar daugiau populiarės. Pokalbis apie pedagogų motivaciją. Visą laiką kažkokia tai motivacija, visą laiką judėti, atrasti kažką naujo, pažinti, suprasti, atsirinkti, kas tau patinka. Kiekvienam vaikui sakau, bet jūs irgi, jisai buvo irgi lygiai toks taip pat, kaip ir tas įžymus. Tai jum irgi niekas nedraudžia būti tokiu. Kas čia žino, gal tu būsi ten irgi žvaigždė, ten menininkas, dailininkas ar kažkokios kitos sporto šakos. Bei pagundos moksleiviams. Cigaretės, veipukai, ypač elektroniniais cigaretės, nes nu, jų negali užuost, alkoholis šiek tiek. Pirmą kartą organizuotose geriausių Lietuvos salės futbolininko rinkimuose triumfavęs Kauno Žalgirio atstovas Justinas Zagurskas prisijungė prie projekto iššūkį sporto žvaigždėj lektorium ir virtualioje aplinkoje susipažino su dviejų Lietuvos mokyklų moksleiviais. Pirmiausiai Lietuvos rinktinės narys bendravo su Alytaus rajono Miroslavo gimnazija. Naujas dalykas buvo, pačiam toks buvo nemenkas iššūkis, galvojau kaip tai reikės padaryti, nes pirmą kartą tokia patirtis. Tai tikrai jaudinausi, galvojau, kaip čia ką pasakyti, kad vaikam būtų įdomu, bet kai prisijungė vaikai, prisijungė mokytojai, pradėjau kalbėti, kažkaip tas jaudulys šiek tiek dingo ir žodžiai patys pylėsi iš savęs. Tai tikrai labai smagu, kad vaikai labai klausė, daug klausimų uždavė, tikrai matosi, kad buvo nesusidūrę su ta sporto šaka, su salės futbolu, tai jiems buvo labai įdomu ir tikrai buvo smagu jiems viską atsakyti ir daug ką papasakoti. Na, tai mes kaip visada, mes gaunam laiškus elektroninius ir apie siūlomus projektus, kuriuose tu gali dalyvauti projektuose. Tai kažkaip tai bet yra tokia programa pas mus, jaunimas gali, kurioje dalyvauja 18 iš įvairių klasių mokinių nuo 6 iki 12 klasės ir kažkaip vaikam įmečiau tą grupę, nes karantinas, tai įmečiau grupę, sakau, vaikai gal sudalyvaujam projekte. Sako, gerai, dalyvaujam. Tai va taip mes ir atsidūrėm tame projekte, nes labai, labai nuskambėjo tas pavadinimas toksai buvo, iššūkis sporto žvaigždžiai. Tai kažkas tai wow ir kaip dar pagalvojom, kad tikrai į mokyklą gali atvažiuoti žvaigždės, tai kažkaip vaikam nedidelė mokykla, tai labai, labai susidomėjom tikrai. Taip, tai iš tiesų pati idėja tai kilo labai greitai, nes būtent mokytoja atsiuntė ir man asmeniškai dar atskirai būtent idėją visą apie šitą projektą. Ir kažkaip nežinau, pas mus komanda yra bent jau keli žmonės, kurie atskirai dar visada pasitarė. Ir būna taip, davai sudalyvaujam, ta prasme, nes nieko neprarandi niekada. Ir vis tiek, tu kažką pasisėmė iš tų projektų, ypač kai esam dabar programą Jaunimas gali, tai kiekvieni metai su ta programa atneša kažką naujo, kiekvienam iš mūsų. Tai ar ten susitinkam su kažkokia žvaigžde, ar ten pasisėmė motivacijos. Tiesiog visi tokie dalykai, vienas po kito tau kažką duoda kaip asmenybei ir tu ugdai save. Ir nežinau, aš pati dėjau tą filmuką. Tai kaip ir tuo karantino laikotarpiu tai nėra lengva, nes vis tiek pas visus yra atskiros ten galimybės. Vieni turi vienokią techniką, kiti kitokią, bet tiesiog bandėm perlipti save, bandėm įspausti viską ir tiesiog pabandėm padaryti geriausią variantą. Man ir vaikam, aš taip įsivaizduoju, tikrai patiko dėl to, kad tai buvo žvaigždė ir tokios sporto šakos, kurios mes savo gimnazijoje, mes nežaidžiam, mes nekultivuojam jos. Mes tiesiog pažaisdavom salės futbolą, bet tai buvo tikrai senesniais laikais, nes dabar vaikai daugiau tinkliniai, frisbee žaidžia. Žinoma, išeinam į lauką, kaip tik tai pavasarį, rudenį oro aplinkybės leidžia, mes išeinam į lauką, tai tada žaidžiam lauko futbolą. Tai vat kažkaip tai tas toksai susidomėjimas, kad ir teko aišku pasiskaityti, kas per tas salės futbolininkas ir sužinojome, kad jisai geriausiu buvo išrinktas, tai labai tikrai labai nuoširdžiai atsakinėjo į vaikų užduotus klausimus, labai, labai
kaip atskleidė sporto savo šaką ir kuo gyvena toje savo sporto šakoje. Tai buvo tikrai gana įdomus susitikimas ir manau vaikams tikrai patiko, nes ir klausimai tam atskleidė dar daugiau iš jo gyvenimo. Man asmeniškai tai pasirodė, kad svarbiausia to susitikimo dalis buvo ta, kad kiekvienas galėjom suprast, kad visos tos žvaigždės vis tiek yra tiesiog žmonės ir jie turi ir asmeninį gyvenimą ir jie ten labai neserga ten visi tie, jie ta žvaigždžių liga ir tiesiog, kad kiekvienas savyje gali išvelgti tą tariamą žvaigždę, nes niekada nežinai, kur tavo gyvenimas pakryps ir tiesiog man asmeniškai iš to susitikimo tai labiausiai patiko uždavinėti klausimus. Nes tikrai labai nuoširdžiai atsakinėjo juos ir nežinau, tiesiog labai fainas žmogus pasirodė. Jau ilgą laiką moksleiviai Lietuvoje bei visame pasaulyje susiduria su iššūkiais, kuriuos kelia gyvenimas stabdanti visuotinė pandemija. Tokios situacijos akivaizdoje priešakinėse linijose stovi medikai, o iškart jiems už nugarų mūsų ateitį kursančius jaunuolius ugdo motyvuoti pedagogai. Visą laiką kažkokia tai motyvacija visą laiką judėti, atrasti kažką naujo, pažinti, suprasti, atsirinkti, kas tau patinka. Galbūt tikiu, kad ne viena, kaip aš ir sakau vaikam, kiekvienam vaikui sakau, bet jūs irgi, jisai buvo irgi lygiai toksai pats, kaip ir tas įžymus. Tai jum irgi niekas nedraudžia būti tokiu. Kas čia žino, gal tu būsi ten irgi žvaigždė, ten menininkas, dailininkas ar kažkokios kitos sporto šakos. Tai vat kiekvienam tokia motyvacija vaikam, kad tu turi pats atsirinkti ir pasiimti tai, kas tau naudinga, tai, ko tu nori ir toliau siekti atkakliai savo tikslo. Nes tas kelias, kaip aš sakau, iki to žvaigždės tikrai yra labai ilgas ir reikia eiti labai atkakliai, mažai žingsneliais link jo ir aišku suklupus atsistoti, bet vis tiek toliau eiti. Stebint situaciją, tai aišku, jinai vien tik tai liūdna dėl to, kad tu negali bendrauti, tu negali susitikti, tu negali, aišku, taisai tas klaidas, nes tikrai vaikai siunčia ir video, ir video, ir tu taisai jas, ir rodai pati, kaip tai atlikti tuos pratimus. Tai, bet manau, kad visada buvo vaikų, kurie yra labiau atsakingi, imlesni, žingeidesni ir aišku, pas mus mažuma tokių vaikų keli, bet, nu, ta prasme, kurie ir salėje, ir fizinio ugdymo pamokas, kaip vykdavo jos realiai, tai taip pasyviau žiūrėdavo į jas, bet sakau, tai yra vienetai. O tie, kurie vaikai sportavo, judėjo, žinoma, reikia prigalvoti vaikus, kas motyvuoja labai iššūkiai įvairūs. Tai mes irgi dirbam dviese su kolegija, tai mes irgi prigalvojom iššūkių, sukuriam iššūkius, tiek visai gimnazijai iššūkius, tiek mokiniams, tiek klasėm iššūkius sukuriam, kad nu, motyvuoji, kad tik vaikas judėtų. Tu nori, kad jisai judėtų, eitų, darytų. Kaip aš sakau, jūs tik tai judėkit, būkit fiziškai aktyvūs ir nereikia man ten lentelių braižyti, nereikia man ten daryti kažkokių tai rašinėlių rašyti. Svarbiausia tai judėjimas. Eikit pasivaikščiot su šeima, su augintiniais, eikit, būkit laukia, žaiskit kažką, bet judėkit. Tai va tas norisi, kad vaikai dar labiau įsitrauktų ir suvoktų ir visą laiką pabrėžiu, kad sveikata. Taip, mes dabar atrodo gerai jaučiamės, o kas mūsų laukia po 5 ar 10 metų, tai mes nežinom, o tai viskas aišku, pasekmės ateis tik tai vėliau. Tai va tas ir judėjimas, skatinimas judėjimo, daryti tai, kas jiems patinka, o ne tai, ką tu tur parašai, ta, vaikai atlikit ta, bet jeigu jums nepatinka, jūs parašykit, ką jūs atlikot, bet jūs judėkit, jūs darykit tai, kas jums mėla širdžiai. Eikit, bėkit, važiuokit dviračiu, viskas yra gerai, svarbu judėti. Manau, kad labiausiai tai mus motyvuoja mūsų trenerė Ingrida, tai čia jau net klausimų nekyla, kodėl, nes tiesiog jos tas pats pavyzdys, jinai visada bėga, visada daro, visada sako, davai prisijunkit ir jūs, nes tiesiog tas jos, kaip mes vadinam, bombiškas motyvacijos pliūpsnis visada sklinda ir visada tą jauti. Ir netgi man asmeniškai, tai visi susitikimai ir su žymiais žmonėmis, ir tiesiog su paprastais žmonėmis duoda kažką tokio, kad tu pagalvoji, kodėl ne tu. Nes ir tu gali kažką pasiekti, ir tu gali ten sportuoti, ir tu gali iš to gyventi galbūt ateityje, tai tiesiog. Šiaip tai dar galvoju, kad ir kiekvieno
mokytojo asmeninė motivacija turėtų būti, kad eiti judėti grupėje. Yra sukurtos pas mus grupės, kur mokiniai, aš tai galvoju, kad dar ir tas labai įtakoja vaikus, nes va matai, jinai atsiuntė ten, va, kokias veiklas ten, atsiuntė į grupę, kad važiavo su dviračiu, atsiuntė, kad prabėgo programėlį, tu matai, atsiuntė, kad praėjo. Tai tada ir kitas praėjo, aha, ir man tada reikia. Ir taip tokis, nu, va, ir tu pati, aš pavyzdžiui, ir pati, ir daug bėgioju, ir maudausi kitėj, tai va tokis, tu įmeti vis savo kažkokį tai, nu, aš jau čia įveikiau, o ką nuveikiai tu, ir tokis vat gaunasi, kad tu užmotyvuoji, tada kitas vienas per kitą, ir vat, nu, tokis norisi, kad užmotyvuot, kad kiekvienas eitų, judėtų ir darytų tai, nes darau dėl savęs. Stengiamės, bent jau, kiek iš savo draugų tarpo žinau, tai net ir karantino metu stengiamės vis tiek išlaikyti bent jau kažkokią minimalią ten fizinę formą, nes vis tiek viskas eina į tavo sveikatą ir tikrai būna, jeigu stengiasi ten su visom pamokom sutvarkyti visus namų darbus padaryti, tikrai būna, kad atsisėdi ten, tarkim, 7 ryte, atsikeli nuo kompiuterio 7 vakare, nes bandai viską kuo greičiau pasidaryti, bet gaunasi kaip visada. Bet vis tiek tu, kad ir būni ten labai pavargęs, eini, bėgi, tiesiog pasivaikščioti, išeini, važiuoji dviračiu, kažką stengiasi daryti, nes tiesiog jautiesi kažko neatlikęs, jeigu visiškai nieko nedarai per dieną. Pirmasis iššūkis sportininkui šį kartą tapo tiesiog paprasčiausių įgūdžių patikrinimu su tam tikrais elementais. Justinai, Miroslavo gimnazijos moksleiviai tau metų iššūkį, kuris buvo labai populiarus pirmojo karantino metu. Tau tai reiks pasiimti tualetinio popieriaus ritinėlį ir pasistengti jį išmušinėti kuo daugiau kartų. Tai gavau iššūkį su tualetinio ritinėliu išmušti kuo daugiau, išžangliruoti, tai pasistengsiu tai ir padaryti. Ai. Pabendravęs su dzūkais, Justinas Zagurskas persikėlė ir į Suvalkiją, Vilkaviškio rajone esančią Gražiškių gimnaziją. Kadangi aplinkiniuose miesteliuose įsišaknijęs tradicinis futbolas, salės futbolas čia nėra toks jau populiarus. Nu, mūsų mokykla tikrai ne vienus metus dalyvavus yra projektuose, kur yra pakviečiami žmonės, kurie pristato profesiją savo. Ir ta nauda yra tikrai tame, kad kiekvieną dieną mokiniai su mokytoju tik tai bendrauja, o čia ateina pašalinis žmogus, pristato jam, parodo, kad ne vien tik mokykla yra, kad yra išorinis pasaulis, kuriame tikrai yra daug galimybių, daug žmonių įdomių, su kuriais verta susipažinti ir susipažinti su jų profesijom. Mums, kadangi papuolė futbolininkas, tai šiai mokyklai tikrai, manau, atneš didelės naudos, nes futbolas nebuvo pagrindiniai galbūt sporto šaka mūsų mokykloje, bet manau, kad mokiniai tikrai didesnį dėmesį dabar skirs būtent salės futbolui ir lauko futbolui, žinoma, tuo pačiu. Taip, Kybartai, Marijampolė, bet matot, mes šit mokykla truputį nutolusi nuo tų futbolo centrų, tai truputį futbolas kaip ir, antra kaip ir futbolo, ta sporto šaka, nes labiau čia mylimas krepšinis šitoj mokykloje yra, neslėpsiu. Mes turime, ši mokykla turi dar ir skyrių Bartninkuose, tai vat Bartninkos konkrečiai dirbu aš ir ten futbolas gajus. Mes tikrai dalyvaujam visose masinio futbolo renginiuose ir mokyklų žaidynėse. Tai jau kur tik buvo įmanoma ir lauko, ir salės futbolio, tai tikrai dalyvavom ne tik su merginom ir su vaikinais. Tai manau, kad su šituo prisijungimu, su šituo projektu, tas salės futbolas šiek tiek gali didesnį tą ratą išeis ir jis šiek tiek gal toj Lietuvoje dar daugiau populiarės. Tai vis tiek turbūt pirma ta žinutė buvo tas populiarinimas salės futbolo. Ir aišku, labai daug ir klausimų sulaukiau apie kaip nepasiduoti, kaip save motyvuoti. Tai va tas smagu, kad vaikai tokių dalykų klausė ir
va ta gal tokia gera žinutė ir buvo, kaip nepasiduot, kaip eiti link to tikslo, kaip save motyvuoti, kaip nenuleisti rankų, tai va šitą stengiausi šitą žinutę gal pernešti. Kadangi salės futbolas nėra toks populiarus sportas, Lietuvoje buvo įdomu sužinot tiesiog, ką galvoja, kaip masto, kaip treniruojasi sportininkas. Turbūt labiausiai įsiminė tai, kad kiekvienas toks aukšto lygio sportininkas yra labai kuklus žmogus ir tai man labiausiai patiko. Nu, ne kiekvienas, bet dauguma, jeigu yra pavyzdžių kitose sporto šakose, pavyzdžiui, kaip Conoras McGregoras, jis nėra kuklus, bet vis tiek dauguma taip tokie labai paprasti žmonės išlieka. Jau šiemet Lietuvoje vyksiančiam pasaulio salės futbolo čempionatui besirengiantis Lietuvos salės futbolo rinktinės narys, projekto dalyviams įspūdį paliko kaip labai paprastas žmogus ir atskleidė šiltą žmogiškas savybes. Viena iš žinučių buvo tai, kad nereikia niekada save laikyti kažkokiu geresniu už save. Tas tai buvo tikrai labai jo buvo išsakyta, kad nu, nereikia galvoti, kad esi viršesnis, tiesiog daryti savo darbą gerai, stengtis dėl komandos, dėl kitų. Ir tie įvertinimai ateina patys. Nereikia lipti kitiem per galvas, kad tave įvertintų ir paskirtų, tarkim, geriausio futbolininkų Lietuvoje. Taip, nu, aš esu toks žmogus, niekada savęs nelaikysiu už kitus geresnis, nes gal aš vienam akimirką gal geriau kažkaip sužaidžiu, kitą akimirką gal aš padarau klaidą, tai visi mes klystam, visi mes kažką padarom geriau, blogiau ir už tai save aukštinti manyčiau, kad nereikti. Kaip ir minėjau Zoom'e, kad reikia gerbti visus, reikia laikyti visus lygiais ir tai va tas dalykas ir gal neleidžia, o tu, kai būna pas sportininko su žvaigždžių liga būna, tai va tas dalykas, manau, neleidžia, man pačiam neleidžia ten galvoti apie tai, kad aš esu ten geriausias ir kad gavau šią dabar apdovanojimą, jau viskas, jau aš esu geriausias ir man čia daugiau nieko nereikia. Tai kaip ir minėjau, tai kiekvieną dieną, kiekvieną treniruotę, kiekvieną gyvenimo dieną reikia dirbti su savimi, dirbti treniruotėse, kad tik tas gerumas tik tai auktų. Nors pats sportininkas savo paauglystėje dėka sporto neturėjo problemų su žalingais įpročiais, šiais laikais dažnas moksleivis susiduria su šia opia visuomenės problema. Tai skatina ne tik aplinka, bet ir nuolat ypač jaunų žmonių gyvenimus besibeldžiančios ir didelį įtaką turinčios technologijos. Pasakyčiau gal labai labai minimaliai. Gal galėčiau net pasakyti, kad iš vis ne. Nes kai dar iki 18 metų gyvenau su tėvais, kai mokiausi mokykloje, tai mokykla, pamokų raša, treniruotės, rungtynės ir apie tai nebuvo galvoje. Kai pradėjau studijuoti, tai aišku, būdavo ir tų vakarėlių, bet kad kažkokie, kad įnerti ir viskas, tai to tikrai nebuvo. Tai kažkaip, jeigu kalbant apie save, tai tikrai to labai labai gal minimaliai buvo. O jeigu kalbant iš tų žmonių, kurie vat, vaikystėje, jaunystėje, paauglystėje buvo šalia, tai būdavo, kad išeidavo iš tų treniruočių, nes tai draugai ten sėdi kur nors, poilsiauja ten prie ežero ar dar kažką. Bet paskui su laiku vat, ateina pas savo buvusį trenerį, ten kokioje mėgėjų lygoje žaidžia trenerį, noriu žaisti, trenerį ar gali atgal priimti, bet jau kai suaugia žmonės, jau daug metų praeina, ten 5, ten ar 10 metų praeina ir pagalvoja, kad nu, tie žalingi įpročiai kartais pradžiai gal sukelia tą malonumą, bet vis tiek anksčiau ar vėliau tu supranti, kad tai gal buvo tada buvo gerai, bet kai atėjo jau tas kitas metas, jau pagalvoju, kad tada buvo gal nelabai gerai. Yra draugų įtaka tikrai yra nemaža, nes vienas pabando, kitam pasiūlo, paskui trečias sako, va žiūrėk, mes bandėm, viskas mums gerai.
Na, žinoma, yra ir socialinių medijų įtaka, Facebookai, Instagramai, TikTokai visi. Ten irgi tie vaikai visko prisižiūri, po to nori išbandyti viską. Cigaretės, veipukai, ypač elektroniniais cigaretės, nes nu, jų negaliu užuost. Alkoholis šiek tiek. Ne, šiaip tokie dalykai nėra labai populiariai. Aišku, priklauso nuo kompanijos, su kuria tu leidi laiką. Kartais tiesiog apie tai net negalvojau, kartais tiesiog draugas. Jo, būna taip. Tai sąžinė, mane labai graužia sąžinė, jeigu aš kažką taip padarau, Alanai, tu sportininkas, nu, negali taip daryti. Tai va, taip, pagrindinis dalykas ir dar, ką žinau, jeigu nesinori nuvilt kitų žmonių, jeigu sužinotų, kad ten rūkai ar geri, nu, tikrai nusiviltų ir tėvai, ir mokytojai. Ta proga, kad daugkartinis Lietuvos salės futbolo čempionas Kauno Vytis pakeitė pavadinimą ir tapo Kauno Žalgiriu, Gražiškių gimnazijos moksleiviai iššūkį parinko pagal krepšinio komandos principus. Justinai, Vilkaviškio rajono Gražiškių gimnazija meta jums iššūkį. Per 3 minutes nuo tritaškio linijos įspirti futbolo kamuolį į krepšinį. Tai gavau dar vieną iššūkį. Kadangi atstovauju Kauno Žalgirio organizacijai, tai vaikai davė tokį iššūkį, kad nuo tritaškio žymos per 3 minutes turiu įmušti kamuolį. Tai pasistengsiu tai padaryti. Yra. Oh yes. Ačiū vaikam už iššūkius, tikrai įdomus iššūkiai. Tikrai buvo sunkus, net va šiek tiek biškį sušilau, tai tikrai reikėjo pavargti, bet pavyko išpildyti, tai džiaugiuosi savimi, tikėjau savimi ir ačiū vaikam už šitos gerus iššūkius.